Vinėto ančių protestą dėl Paladį, Donų Paladį dėl universitetė dėl statų. Šiodis. Tavim drėptus, manau. Normal, da si vojno, vojno štis drepele vatre. Da tam planapti, kam to se era aplikacija, a šakam da nam zakimtiš de portal, če vadi da ne izpođi češće. Acest lucru, dar nu orice alte tare.